Kas yra kas Lietuvoje? Laidos partneris – biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018. Šimtmečio leidimas. Sveiki, gyvi, malonus žiūrovai, malonus klausytojai. Čia Rytas Jasiulionis, o laidos Kas yra kas Lietuvoje svečias šiandien susisiekimo ministras Rokas Masiulis. Sveiki, gyvi. Labą dieną, ministrė. Čia politologai apžvelgė pasibaigusi politinį sezoną, kuris pasibaigė su Seimo kadencija rudens ir nustatė, kad geriausiai sekėsi jums kaip ministrui dirbti ir siekti reikalingų pokyčių. Valstybėje jūsų srityje, jūsų atsakomybės srityje susisiekime tų pokyčių 17 metais įvyko visų pirma dėl Lietuvos geležinkelių pertvarkos, kurios jūs ėmėtės iš karto vos tik tai tapę susisiekimo ministru. O kaip jūs priimat tokius štai politologų pagyrimus? Žmogiškai pagyrimą, aišku, malonu, bet realiai suprantu, kad vieną dieną tie pagyrimai gali virsti ir kritiką, todėl nereikia koncentruotis į tai, kas buvo vakar. Galbūt vakar viskas buvo gerai, reikės dieną žiūrėti į priekį ir galvoti, ką dar galima padaryti valstybei. Ateityje mūsų sektorius pakankamai matomas buvo. Man kaip ministrui gal buvo šiek tiek lengviau dėl to, kad jau antrą kadenciją dirbu ministrų kabinete, prieš tai teko būti energetikos ministru. Tai jau ta virtuvė daugmaž yra žinoma, suprantama, kaip veikia ministerija, kaip priiminėjami sprendimai, kaip veikia sprendimų grandinė, kaip elgtis, ką daryti, kad norai virstų darbais. Tai manau, dėl to man kaip ministrui buvo šiek tiek lengviau, dėl to, kad buvo ne pirmą kartą. Geležinkelis tikrai viskas jau tvarkoja, mes kažkaip laukėm mūšio didelio, nes buvo sakoma, kad tai yra valstybė valstybėje ir kad jūs ten nedelsdamas ne vienos dienos ėmėtės pertvarkų, tą valdybą visą senąją paleidote, paskirėt naujus žmonės ir kažkaip tylu ramu liktai. Jokio ypatingo įvykio ir nebuvo, kur ta valstybė valstybėje, jeigu taip lengvai viskas pasikeitė. Tas ir yra, kad tokios valstybės valstybėje egzistuoja, jeigu yra toleruojama jų veikla. Jeigu akcininkas, o šiuo atveju susisiekimo ministerija tokios veiklos netoleruoja, jeigu tam turi ministro pirmininko palaikymą, jeigu yra ministro kabineto palaikymas, tai tokios valstybės valstybėje bliūkšta kaip muilo burbulai. Bet jūs buvote ir Butkevičiaus kabineto narys, vadinasi, jūs irgi prisidėjote prie toleravimo tos valstybės valstybėje. Kiek metų? Porą metų buvote energetikos ministras? Taip, porą metų buvo energetikos ministras, dėja, ne energetikos ministrui priklauso Lietuvos geležinkeliai ir tą geležinkelis prižiūri susisiekimo ministerija. Tai susisiekimo ministras yra tas žmogus, kuris tą darbą turi daryti ir kai jau tapau susisiekimo ministru, tą darbą dariau, bet ir tai ne aš, darė tie žmonės, kurie buvo paskirti į valdybą, valdybos išrinktas generalinis direktorius ir iki šiol daro. Jūs klausėt, ar jau viskas įvyko, tikrai ne. Tokios įmonės, tokios gigantiškos įmonės pertvarkomos ne per vienerius metus. Tam reikia 3, 4, 5, o gal ir daugiau metų. Aš visada išvedu paralelę su energetikos sektoriu. Energetikos sektorius atkreipė dėmesį į korupciją maždaug prieš 10 metų. Taip grubiai skaičiuojant, maždaug prieš 10 metų buvo atkreiptas dėmesys, kad sektoriuje yra nemaža korupcija. Kad per viešuosius pirkimus yra išplaunami pinigų, daug milijonų, bet taip pat turtingiausias sektorius, energetikos sektorius pats turtingiausias. Tai jeigu šiandien mes energetikos sektorių galim rodyti kaip pavyzdinį, kur veikia, kur apie korupciją jau kalba neina, kur mes galime kalbėti apie tam tikrų procedūrų tobulinimą, tam tikrų galbūt projektų greitesnį darimą, ar kaip tik nedarimą, ar panašiai, jau tokia profesinė kalba kalbam. Tai susisiekimo sektorija mes pirmiausia turim išvalyti tą, ką turime. Tai aišku, 10 metų netruks, nemanau, kad 10 metų truks, bet tai yra maždaug kadencijos darbas. Jums taip vėl teko tokio ministro valytojo, ar kaip čia švarintojo vaidmuo ir naujam jums paskirtam sektoriui. Jūsų kaip ministro įdomi tokia
biografija, ar ne, jūs tapote energetikos ministru paskirtas darbo partijos. Mes dabar po truputėlį eisim atgal su biografija, kol prieisim visus pagrindinius apsisprendimus arba atsitikimus jūsų biografijai, kurie ją vienai per kitaip pakreipė. Ir štai tas momentas. Jūs vadovavote Klaipėdos naftai, buvot paskirtas energetikos ministro Sekmoko, dar Kubiliaus vyriausybėje, o paskui štai staiga jau Butkevičiaus vyriausybėje, ar ne, darbo partijos kvietimas į energetikos ministrus. Ir priėmėt nedvejodamas? Tą sprendimą priėmiau nedvejodamas. Mane pasikvietė tuometinė Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė ir paklausė, ar aš sutikčiau tapti energetikos ministru. Aišku, man buvo netikėtas pasiūlymas, bet jį priėmiau nedvejodamas. Ir pagrindinė priežastis buvo ta, kad jeigu kažkas tavyje mato potencialą ir mano, kad tu gali, ir jeigu tos pareigos yra atsakingos ir gali kažką padaryti naudingo valstybei, tai manau, tada su tokiam pareigom reikia sutikti. Tai politinis postas ir tu neišvengiamai kažkiek priklausai nuo partijos, kuri tave deleguoja, tu turi rasti, išlaviruoti, turi rasti, kaip susikalbėti su tos partijos vadovais? Tuometinė partijos vadovė, man atrodo, tuo metu ponia Gružinienė buvo partijos vadovė, jinai labai tvirtai pasakė, kad jinai remia mano kandidatūrą, jinai partijoje atstovės tą kandidatūrą ir kad man suteikė teisę elgtis tame poste, taip kaip aš manau, naudingiausia valstybė. Buvo jūsų stogas. Taip, nu, galima taip pasakyti, kad Gružinienė buvo mano stogas, jinai ėjo į partijos prezidiumą ir jinai net dar pasakė, kad jeigu Masiulį nesiseks, tai aš pati atsistatydinsiu. Tokius žodžius, kiek aš girdėjau, partijai buvo pasakęs. O dabar į susisiekimo ministrus jūs paskyrė, delegavo kita partija, nugalėtojai praėjusių rinkimų Seimo valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Čia irgi turit kokį nors stogą partijoje? Ne, stogo neturiu. Mane pasikvietė premjeras Saulius Skvernelis, dar tada jis nebuvo paskirtas premjeru, bet jau buvo žinoma, kad jisai bus premjeru. Mes su jo neblogai dirbom anoj vyriausybėje, kadangi buvom nepartiniai. Vienos partijos deleguotas, kitas kitos. Mes pakankamai gerai sutardom su ponu Skverneliu. Matėsi ir jisai linkęs į reformas, ir aš linkęs į reformas. Mes tą kalbą pakankamai lengvai rasdom. Ir jis pasikvietė, sako, Rokai, sutiktum pratesti veiklą jau kitoj srity, toj srity, kur reikia daugiau permainų. Ir pasiūlė užimti šį postą ir aš taip pat sutikau. Tai jūs esat įsikūnimas tos, kaip ten, profesionalų vyriausybės, ar ne? Jūs taip ir nesat jokios partijos, kaip suprantu, narys? Ne, partijos nesu. Bet jau antroji vyriausybėje gaunate svarbius uždavinius kaip ministras. Taip, bet aišku, dėl profesionalumo tai čia ne man spręsti. Taip, tiesiog tas įdomus pokytis iš nuo politikų vyriausybės prie profesionalų vyriausybės. Ar jūs politikas? Taip, be abejo. Tapdamas ministru, jau energetikos ministru, aš tapau politiku. Bet politikas be partijos, tai įmanoma? Be abejo, mano. Ministras jau yra politikas. Jau čia viena iš pirmųjų pamokų, kurią išmokau, atsimenu, pirmom dienom irgi tą naudoju žodį. Aš ne politikas, sakau, aš ne partijų. Ne, sako Rokai, tu esi ministras, tu jau esi politikas, nori, nenori. O kada nors galvojat tapti politikų vaikystėje, mąstydavot apie kokias nors, nežinau, vadovų, būtent politinių valstybės vadovų postus? Ne, mąstyti nemąsčiau, bet atsimenu vieną labai komišką epizodą, kai per Kalėdas susirinkę buvo tėvų draugai, giminaičiai, ir žinot, kaip visi vaikus klausinė, ko tu nori būti užaugęs. Aš, aišku, slapta norėjau galbūt sportininku būti. Futbolininku? Tuo metu krepšinį žaidžiau, po to futbolo pradėjau žaisti. Galvojau būti sportininku, iš tiesų taip daug nemašiau. Bet tie suaugę taip kibo, ko tu nori būti, ko tu nori būti, ko tu nori būti, kad jau iš to, sakykim, tam, kad paliktų ramybę, aš pagalvojau, kokia čia
Kokį čia tokį dalyką pasakyti, kad būtų visiškai nerealu. Ir sakau, noriu būti finansų ministru. Man atrodė, tai pats nerealistiškiausias dalykas gyvenime. Tai jo, finansų ministru netapau, bet tapau ministru. Ir tą dalyką kažkaip atsimenu, kad aš tą galvojau kaip pati nerealistiškiausia, pati nelogiškiausia dalyką, ką čia pasakyti vam, kad paliktų mane ramybė. Jūs, na, į tą... Kaip čia pasakius, į valstybės sektorių, kaip aš suprantu, visų pirma patekote, kai tapote Leo LT, ten administratorium ar likvidatorium, kažkas panašaus, kai valstybė periminėjo šitą darinį tą privataus ir valstybinio kapitalo Kubiliaus vyriausybė ir apsiėmė naikinti, likviduoti tą. Ne visiškai taip, ne visiškai taip. Aš atėjau dirbti į patį Leo, dar kol Leo buvo kaip toks darinys. Labai gerai atsimenu tą laikotarpį. Prisipažinsiu, eiti į valstybės sektorių aš iš esmės nesvarščiau. Iš esmės nesvarščiau. Aš daugybę metų buvau konsultantu. Tiesa, konsultavau pagrindę energetikos finansų sektoriai buvo pagrindiniai. Tie sektoriai, kuriuos aš specializavaus ir ne tik Lietuvoje ir kitose šalyse. Ir didžiąją dalimi mačiau save kaip profesionalų konsultantą ir 12 ar 13 galbūt metų atidirbau iš pradžių Arthur Andersen kompanijai, po to Ernst & Young kompanijai. Ir tada buvo toks, sakykime, mano gyvenime atšalimo laikotarpis, kai pajutau, kad tas konsultavimas jau išsikvėpė. Aš išėjau iš Arsenien kompanijos, mane keli draugai buvo įkalbinę steigti investicinį fondą, kad užsimti investicijom. Jie manęs prašė atlikti tą finansinę analizę, nes aš finansų dariau. Ir tai buvo 2008 metai. 2008 metai mes įkūrėm tą bendrovę, fondą. Jis net nepradėjo veiklos ir atsitiko, tada buvo Lehman Brothers krizė. Ir aš tiesiog supratau, kad jau finansų investicijų pasaulis ne tas, kuriame dabar laikas darbuotis. Ir tokia buvo kryškelė, aš galvojau, arba tą krizę pralaukti ir tada vėl tęsti tą, ką man siūlė kolegos. Ir sausio mėnesį, berods 9 metų, gavau skambutį iš Leo LT. Ir jie sako, Rokai, žinom, kad tu esi laisvas, o mums reikia įsteigti elektros prekybos bendrovę. Kadangi tu konsultantų buvai, tai gal ateik. Ir aš taip galvoju, na, gal nueisiu porą mėnesių padirbėsiu, kol čia iš tas vanduo nutekės, situacija išraiškės. Vis tiek atlyginimą reikia gauti gyventi iš kažko, reikia santupų turėjau, bet vis tiek galvoju tą laiką tiesiog, kad neprarasti jo. Na gerai, nuėjau į pokalbį su tuometiniu vadovu. Tas vadovas sako, žinai, turi tau kitą pasiūlymą, ar nori būti strategijos direktorium, nes mums reikia mąstyti sektoriaus strategiją kaip dėliau. O čia tai visai įdomu man pasirodė, sakau, gerai, sutinku. Už savaitės tas direktorius atsistatydino. Vyko politinis procesas, taip pat ten vyriausybė. Butkevičiaus vyriausybė įsteigė Leo LT. Taip, tada Kubiliaus vyriausybė su likvidavo. Taip, ėmėsi likviduoti. Bet jūsų brolis Dvynys Petras tuo metu vadovavo jau, kuris laikas vadovavo Tele2, ar ne? Ar su juo konsultavotės dėl savo, tarkim, tos vat kryškelės darbinės? Ar... Ne, viskas per greitai vyko. Viskas vyko per greitai, nebuvo kada konsultuotis, beje, su broliu ir iki šiol mes profesiniais klausimais nesišnekam. Esam jau sutarę, brolis jau anksčiau tapo vadovu ir man daug žmonių skambino, ar gali Petro paprašyti to ir to, ar gali Petro paprašyti. Mes su broliu susėdom, sutarėm, sakom, klausyk. Nesikišam nei tu į mano verslą, nei aš į tavo, nesikišam, jau kai kalbam tik apie šeimos reikalus. Vaikai, tėvai, tokie dalykai, bet ne verslas. Tai su broliu tikrai tą temą nediskutavau. Na ir tada, ta kaip sniego gniuštės efektas, toliau atsistatydino valdybą Leo LT. Tada mane pakvietė į valdybą, nors aš tik buvau iš viso į tą bendrovę atėjęs.
kažkaip prisimenu to metinis vadovas, sako, nu, galvoju, vis tiek reikia strategijos žmogaus. Tada patekau į valdybą, tada prasidėjo likvidavimas, ministras to metinis Sekmokas paprašė likviduoti, paprašė sudėlioti veiksmų planą, kaip Leo LT turi būti skaidomas. Koks derinys iš jo turėtų būti, aš vadovau tam projektui tos skaidimo, jau to Leo naikinimo. Ir tada jau, kai tą projektą pabaigiau, buvo, tada kaip tik atsistatydino, ar buvo atleistas tuometinis vadovas Klaipėdos naftos Aušra. Ir man pasiūlė, sako, jau Rokai, norėtum pagalvot kandidatuoti į Klaipėdos naftą. Aš sutikau, atsirinko mane ir išvažiavau į Klaipėdą. O baigiant tą Leo LT epizodą, ar sutiktumėte tokiam bendram vertinimui, kuris ir tuo metu buvo ir galbūt liko daugeliu, kad Leo LT buvo Vilniaus prekybos tų verslininkų su kurtas darinys, su tuometinės politikų, tuometinė pagalba būtent skirtas tam, kad dar didesni pinigų srautai, taip pat ir su energetika susiję, taip pat ir su valstybės visais interesais susiję, tikėtų ir per jų šitą bendrovę, kad tas atominės elektrinės statyba buvo tik tai toks galbūt graži, svarbi, labai reikalinga, bet širma jų įtakai didinti. Matot, labai sunku spręsti, kai atskirti verslą nuo noro turėti įtaką. Verslo prasme, jeigu atmetus visą įtaką, lobizmus ir taip toliau. Verslo prasme visoje Europoje ir pasaulyje energetikos dariniai yra sėkmingesni, jeigu jie yra didesni. Tiesiog dėl masto ekonomijos. Ir aš čia aš per tą perėjau dar būdamas ir energetikos konsultantų, visi gyrė Didžiosios Britanijos energetikos pertvarką, kai buvo išskaidytos didžiulės bendrovės į mažesnės ir sumažėjo elektros kainos. Tada tą modelį pradėjo kopijuoti visi visame pasaulyje, skaidyti į mažesnės ir jis realiai niekur nepavyko. Kai giliau visi išnagrinėjo, suprato, kad tas kainų skirtumas įvyko tik tai todėl, kad atsirado naujos dujų turbinos. Ir tuo metu Didžioji Britanija didžiąją dalimi perėjo prie dujų nuo anglies. Ir tas efektyvumas, tų elektrinių mažumas, nes tai buvo naujos technologijos, leido sumažinti kaštus, bet neišskaidimas kaip toksai. Jeigu vadovai yra sąžiningi, jeigu yra jie nori efektyviai valdyti įmonę, tai didesnis darinys yra efektyvesnis. Tai tą, ką mes turime dabar Lietuvos energijos vaidmenį, mes turime maždaug tą, kad turėjom tu anksčiau Leo vaidmenį. Kas liečia Vilniaus prekybos kaip akcininko įėjimą, taip aš suprantu politiškai, tai didelis klausimas, kodėl viena verslo grupė gali dalyvauti, o kitos negali dalyvauti. Ir galiausiai tas eksperimentas nepavyko, nes kilo tie patys klausimai, kodėl vis dėlto viena verslo grupė gali dalyvauti ir turėti didesnį įtaką. Tai buvo su tuo pabaigta, bet reikia faktų dėliai ir atkreipdėmėsi, kad būtent vakarų skirstamuose tinkluose, kurios turėjo Vilniaus prekybą tuo metu, ir prasidėjo didysis korupcinis valymas, dėl to, kad jie kaip akcininkai buvo suinteresuoti didesniu pelnu, didesniais dividendai. Tai ką jie pradėjo gaudyti visus vagis savo įmonė. Tai jie pirmieji, kurie tą pradėjo. Vėliau ta patirtis iš vakarų skirstamųjų tinklų persimėti ir į kitas bendrovės, bet tik vėliau. Tai čia ta teigiama pusė, kuri privataus savininko buvo įnešta energetikos sektorių. Ir štai jūs paskiriamas Klaipėdos naftos vadovų ir ten irgi randate tokią įmonę, valstybės valdomą įmonę su vagimis? Taip. Klaipėdos naftoj mane nustebino, kad yra kontraktas su privačia bendrove, apie kurią aš niekada nebuvau girdėjęs. Vien tas mane stebino, kad naftos grupė tokios įmonės nebuvau girdėjęs, kuri tikrai daugia milijoninį verslą pasirodo turėjo Klaipėdos naftos dėka. Klaipėdos nafta atidavė savo rezervuarų parką šiai privačiai bendrovei. Ta bendrovė neva rasdavo
tiekėjus per Klaipėdos naftą ir pasiimdavo, man atrodo, 2 eurus nuo tonos. Lyg tai buvo toks įmokestis, tiek jie gaudavo už tai. O visą darbą tai darė Klaipėdos nafta. Tada paaiškėjo, kad pajėgumų Baltijos regione, dabar situacija pasikeitė, bet tuo metu pajėgumų buvo trūkumas. Tai rasti tų, kurie norėtų važiuoti per Klaipėdos naftą, tikrai nebuvo problema. Vadinasi, tai buvo dirbtinas mechanizmas. Ką mes padarėm, tada vadovybė apsitarėm, nutraukėm tą sutartį ir viskas, ir nieks nepasikeitė, kaip pro naftos produktai važiavo, taip važiavo. Mes, tiesą sakant, manėm, kad dar didesnė žala yra padaryta tuo metu valstybei. Mačiau, kad teismas priteisė 22 berods milijonus eurų, kadangi ta sandėris tęsėsi apie 5 metus, mes skaičiavom, kad maždaug 10-11 milijonų eurų per metus yra padaryta žala, bet panašu, kad teisme galbūt to nepavyko pilnai įrodyti. O tai tie vagys, jie tiesiog iš jų prisiteista žala buvo, o jie kaip nors dar buvo nuteisti? Tai paskutinis buvo teismo sprendimas, kad žmonės gavo realias bausmės. Aišku, jie turbūt skųs tą sprendimą, dar laukia ilgas bylinėjimasis, bet tai pirmą kartą Lietuvos istorija, bet pirma tokia tikrai stipri byla, kur už valstybės turto grobstymą yra realios kalėjimo bausmės. O dar yra tokių vietų, jūs jau keletoje dar ir susiekime, ir geležinkeliuose jau turite patirties, bet dabar štai, kaip suprantu, jums politinė irgi užduotis nauja keliama registrų centro kontrolę perimti ir skaidrinti šitą visą didelę įmonę su dideliais pinigų srautais. Gali būti tokių panašių bylų? Gal ir gali būt, matot, labai sunku. Pirmiausia, tokiam bylom reikia pasiruošti. Pasižiūrėkim, 7 metus ši byla truko. 7 metus jau, ją mes buvom spėję pamiršti, o jinai grįžo atgal ir teigiamų rezultatų. Taip, kad ilgai užtrunka bylinėjimasis. Labai sunku sakyti. Daug kas irgi sako, o, sveikinam, važiūrėkit, kaip gerai byla, kažkas į kalėjimą atsisės. Netikė džiaugsmo, kad kažkas atsisės į kalėjimą. Darant tokius valymus, darant tokius tvarkymus, mes turim galvoti apie ateitį. Jeigu nebus tokių bylų, jeigu nebus griežto požiūrio į praeitį, mes neturėsim švarios ateities. Taip kad bent jau aš vadovaujuosi tokią filosofiją, kad nėra ko džiaugtis kažkieno tai nelaimė, bet tas skausmingas procesas turi praeiti tam, kad mūsų valstybė švarėtų. Nes jeigu mes per jį nepraeisim ir ta korupcija liks, tai ir mūsų valstybė bus silpna. Kuo korumpuotesnė valstybė, tuo jinai yra silpnesnė. Taip kad turim su korupcija kovot kiek įmanoma visose frontuose ir visą laiką ir niekada neatleisti to spaudimo, nes kitaip mūsų valstybė neturi tokios ateities, kokį jinai gali turėti. Susisiekimo ministras Rokas Masiulis, kuris vienu pirmųjų savo sprendimų pakeitė senąją Lietuvos geležinkelių valdyba, mūsų pašnekovas, ir mes pratęsime šitą pokalbį iškart po nedidelės pertraukėlės. Kas yra kas Lietuvoje? Laidos partneris – biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018. Šimtmečio leidimas. Mes tęsime pokalbį su susisiekimo ministru Roku Masiuliu. Žinot, ministrė, kaip kalbam apie jūsų sėkmę? Kodėl jūs kaip ministras štai pripažintas politologų kaip sėkmingiausias galbūt vyriausybėje? Sakoma, kad jūs esat kaip kareivis vykdantis, lojalus kareivis vykdantis užduotis, sąžiningai vykdantis užduotis, turintis, žinoma, ir tuos stogus politinius, palaikymą prezidentės, premjero, vieno premjero, kito premjero. Sutiktumėte su tokiu paaiškinimu? Na, matot, kareivis, tokia alegorija, nežinau, ar 100% tinkama, nes man tenka ir pagalvoti, ką daryti, ne tik aklai vykdyti, juk reikia nuspręsti, sugalvoti, kurias rytis tikrinti, kaip tikrinti, kurios iš jų svarbesnės, kam didesnį dėmesį skirti, nes visų jėgų
tiek neturi jėgų, kad visą sektorių detaliai iš karto patikrint. Pavyzdžiui, su tom kelių įmonėm, tai mūsų vidaus auditas ministerijos galėjo tik dvi bendrovės patikrinti. Taip, efektas didžiulis, tiek Utenoj, tiek automagistraliai matome daugybę pažeidimų, visko negali padaryti. Tai nesakyčiau gal taip, kaip kareivis aklai vykdantis, bet iš kitos pusės, manau, prie to prisideda ir kad labai daug aš nesvarstau, jeigu randu blogus dalykus. Aš prisimenu labai gerą pamoką iš Klaipėdos su naftos grupe, kai buvo. Kai mes pasakėm, kad trauksim sutartį ir vis tiek vyko derybos su ta bendrove, tai žinot, jų vienas iš pagrindinių buvo prašymų, net nereikalaujam prašymų, žiūrėkit, mes viską susitarsim, tik jūs nieko neviešinkit. Ir aš tada supratau, kad viešinimas yra esmė. Nes jeigu tu išviešinai, tu nepasilikai savo kelio atgal. Tu viskas, tu eini jau to keliu, tu jį pasirinkai. Derybom po stalu. Ir aš manau, tas viešinimas ir viešumas yra viena didžiųjų sėkmių kovoje su korupcija. Negalima tos pasilikti abejonės, negalima pasilikti to rezervą, na, aš dar galbūt pažiūrėsiu, ar čia verta, nu, žmonės prašo, žinot, kaip kiekvienas žmogus, kaip jūs sako, žuvis ieško, kuo giliau žmogus, kuo geriau, atrodo, ai, kam komforto daugiau norisi, toks žmogus gyveni. Tai reikia, kiek įmanoma, pirmai žingsnis tą komfortą savo pašalinti, nes jeigu tu jį pasiliksi, anksčiau ir vėliau tas konformizmas jisai mus apima, apima ir apima. Tai va čia buvo mano pamoka. O buvo jums ar vienoje kitoje pozicijoje tokių situacijų, kai akivaizdžiai jums galbūt ir siūlo tokius būtent derybų būdus arba tiesiog siūlo veiksmus jau su atlygiu, su nauda kažkokio mintise jums asmeniškai? Tuose srityse, kur buvo daromi veiksmai jau su teisėsauga, nebuvo tokių. Aš sakyčiau, daugiau gal buvo šokas, kad taip viskas greitai ir kodėl taip, kaip čia taip, kaip čia taip, juk dar galima kalbėtis. Būdavo daugiau nustebimas. O pačiame darbe mano Klaipėdos naftai tokių užuominų būdavo. Bet taip sakyčiau, kad man kažkas tiesiai sakytų, Rokai, va čia tau gausi voką, tokių nebuvo. Taip grubiai gal ir nesijai. Tokių grubiai. Ne, dažniausiai būna pradinės užuominos. Aš atsimenu su vienais naftinkais, neatsiminsiu net jų pavadinimų iš Rusijos, atvažiavę. Jie klausė, sako, taip ir taip galim dirbti su jumis, mes produktą galbūt vešim. Sako, jūs kokių specialių sąlygų turit? Specialios sąlygos turi suprast, kad jau jie nori žinot, ko tu nori asmeniškai. Aš sakau, ne, pas mus specialių sąlygų nėra, mes dirbam taip, kaip valstybei naudingiausia. Jis taip nusišypsojo, sako, ir mes taip mokam. Supras, kad jiems tai jokio skirtumo. Aš tą atsimenu. Sako, imai tą kumėjimą. Tai man sukėlė tokį jokį. O šitas gal ryštingumas ir staigumas, gal jisai susijęs ir su jūsų biografijos dalimi, kai buvote tankistas, buvote Raudonosios armijos. Buvo tankistas, bet nemanau, kad su tuo susiję. Raudonoji armija buvo byranti armija ir daugiau, sakyčiau, pajokos objektas negu tikra armija. Dabar, kai girdisi, jau rusų armija persitvarkė, bet tuo metu tai tikrai nebuvo dėl ko ten didžiuotis. Aš sakyčiau, daugiau gal iš šeimos ateina. Mano tėvelis visą laiką man sakydavo ir kartodavo, kad kai kalbaidavo apie korupciją, apie vagystės, jis sakydavo nepriklausomai, jis buvo gimęs ir gyvenęs nepriklausomai Lietuvoje. Jis sakė, nepriklausomai Lietuvoje nieks nevagė. Lietuviai niekada neuždarydavo durų, nerakindavo durų. Čia yra sovietiniai dalykai, sovietinis palikimas, tai yra valstybės sužeidimas, žmonių sužeidimas, korumpavimas, kuris mums nėra būdingas. Ir aš tą labai atsimenu, sakydavo, tai ne laisva Lietuva, laisvoj Lietuvoj tų dalykų nebūdo. Ir mama, ir iš mamos, mano mama buvo teisininkė, grafologė, jinai tirdavo parašus.
ar suklastoti parašai, ar nesuklastoti. Jo amžinatilsi praėjusiais metais mamytė mirė. Ir tiek mamos draugė sakydavo, tiek ir mama tą mėgdavo pakartot, kad per savo gyvenimą nepadariau ne vienos klaidos. Jis labai atsakingas, labai atsakingas. Ir mama tiek įdėdavo pastangų tos parašus, kampučius. Ir jis taip sakė, sako, parašą suklastoti neįmanoma. Sako, vis tiek specialistas visada atras, ar parašas suklastotas, ar ne. Yra tam tikri, nežinau, aš neatsiminsiu tų visų dalykų, bet mama, ir labai mama tokia principinga buvo, ir pasakdavo, kaip pas ją ateidavo, ir iš valdžios spausdavo, ir kad ten vienai par kitaip nereikia to tyrimo vienai par kitaip ar baigti, ar kitaip nuspręsti, tai jinai sakydavo specialiai tada, aš jau darysiu taip, kad... Mano mama tokia labai tvirta būdo buvo. Tėvelis daugiau prie jumoro toks buvo, daugiau prie pajokauti, jam jis toks linksmas žmogus, o mama buvo tokia principinga labai labai. Bet nebuvote kažkokios disidentinės terpės atstovai jūsų šeima, nes vis tiek vaikystė dar sovietmečių jūsų? Vaikystė sovietmečių, bet mano tėvelis buvo ištremtas, jis buvo areštuotas už antisovietinę veiklą iškart po karo. Su savo seneliu, su mano seneliu, su savo tėveliu buvo jisai 8 metus lagerių gavo, senelis 10 metų. Ir tada baigė mokslus Kazakstane, Karagandoje, ir iš ten jau paskirimą, kai gavo, leido jam grįžti į Lietuvą, nes ne visiems leisdavo grįžti. Tai tą, sakykim, aš praėjau tą auklėjimą. Pasakodavo? Tėvelis labai daug nepasakodavo, jis pirmiausia nenorėdavo, vienas jis bijodavo dėl mūsų ateities, kad sovietinė sistema vienai pra kitai mum nepakenktų ateičiai. Dėl to, kad ir jam neleido daryti karjeros, jam buvo uždarytos karjeros galimybės, kad ir kokį išsilavinimą jis neturėjo aukštų pareigų, buvo inžinierius, tai jis labai saugodavo. Pirmiausia, jis aišku norėjo namuose, atvirai pasakodavo apie Sovietų sąjungą, klausydavo vis tą radiją Svobodą. Tai mes augom tokioj tautinėj aplinkoj. Mama labai irgi tvirtai buvo nusistačius. Tai aišku, džiaugiamės tą nepriklausomybę, čia buvo didžiulis įvykis. Bet iki šiol aš atsiminsiu, tai sovietiniais laikais tėvelis visą sakydavo, čia ne Lietuva, čia sovietai sugadina mus. Mes turim grįžt atgal prie to, aš ten niekad nepamiršiu. Yra pasakojama, jūs pats turbūt ir pasakote, ar jūs patys su broliu pasakojate, kaip jūsų keliai išsiskyrė po to, kai metėt burtą. Tai. Kažkuriam ten jau kurse, besimokydami kartu ekonomikos fakultete, staiga metėt burtą, kam iš jūsų vienam tik tai gali tekti stipendiją studijuoti kažkur tai užsienyje ir jūsų brolis laimėjo tą burtą. Ar yra jūsų biografijoje daugiau tokių atsitiktinumų, kažkokių atsitiktinumų, kurie nulėmė vieną ar kitą posūkį? Ar jūs žvelgiate į savo karjerą kaip į tiesiog pasiekimų virtinė vienas po kito, štai pavyksta vienas darbas, tada gauni kvietimą kitur. Kiek čia yra darbo, kiek yra atsitiktinumo rezultatas? Visam gyvenime visada tam tikri atsitiktinumai yra. Šis epizodas jau buvo toks, kad mes su brolio būdu laimėjom stipendiją išvažiuoti mokytis į Daniją, kadangi iš mūsų kurso delegavo 5 žmonės, tai dekanatė pasakė, kad iš šeimos gal būtų gerai, jeigu tik vienas važiuotų, nepaisant to, kad laimėjo tą konkursą, kad jie apsisprendė, kad būtų negražu prieš kitus. Išardė dvynius, visi kito kartu visą laiką buvo. Ja, mes visada su broliu kartu ir kariuomenėje kartu buvom. Bet mesti monetą buvo mūsų standartinė procedūra. Mes, kadangi kai dviniai auga, juk viską reik dalintis. Tai mes kažkaip toks būdas buvo, kad meti monetą ir išsisprendžia, kam kas priklauso. Tai lygiai taip ir tada mes nedvėjojom, iš karto žinojom, kad mesi monetą, pasirinkom kas skaičių, kas herba ir viskas. Broliui iškrito, nesakyčiau, kad aš jaučiau kažkokį ar nuoskaudą, ar brolis kažkokį didžiulį džiaugsmą jauti. Priėmėm taip, kaip taip turi būti ir toliau gyvenam. Juk niekad nežinai, kaip gyvenime kas bus. Dar vieną epizodą atsiminsiu, besimokydamas universitete, pradėjau galvoti apie darbą, kad reikėjo pradėti dirbti. Įsidarbinau vienoje gamykloje, čia Vilniuje, ekonomistų.
Bet vis galvojau pakeisti darbą ir skaitydavau laikraščių skelbimus. Ir laikraštį pamačiau skelbimą, kad Arthur Andersen kompanija ieško darbuotojų. Bent aš taip jį supratau. Aš parašiau laišką, kad noriu dirbti jūsų kompanijai, mane priėmė iš karto į darbą. Ir po kiek laiko, tvarkydamas popierius, radau tą skelbimą, aš jį buvau išsikirpęs. Aš jį atidžiau paskaičiau, o ten buvo parašyta, kad Arthur Andersen savo klientui kažkokiai lentpjuviai ieško buhalterio. Aš neperskaičiau tų visų detalių, aš tik perskaičiau Arthur Andersen ir ieško, neskaičiau tų visų detalių. Paėmiau tik tai jų adresą ir išsiunčiau. Tai irgi, ne, jie priėmė pas save, jie priėmė į savo kompaniją. Nes aš parašiau jiems, kad aš noriu dirbti jūsų kompaniją. Dar atsimenu vadovą. Sako, žinai, Rokai, aš tave priimsiu vien todėl, kad tu esi pirmas žmogus Lietuvoje, kuris parašė, kad nori dirbti būtent mūsų kompanijoje, nes mūsų kompanijos Lietuvoje iki šiol niekas nežinojo. Čia viena žinomiausia kompanija pasaulyje. Taip, aš ją buvau žinojęs, kad tai nebloga kompanija, bet irgi toks, gali vadinti atsitiktinumu, nes ne ten rašiau laišką. Jūs, atrodo, nesat prisipažinę, kad su broliu, ar esat, aš bent jau neradau, kad su broliu naudodavotės savo panašumu, mokykloje, gal ir studijuodami. Turbūt būdavo taip, negi du broliai dviniai tokie aktyvus, kaip meta burtą vis karts nuo karto, kai reikia kažką pasidalinti, negi viens kitam nepadėdavo per pamokas ar įskaitas? Kartais gal ir padėdavom, bet tai nebuvo toks, kad planuotas reiškinys. Jeigu galėdom, galbūt ir pasinaudodom, bet neišskirčiau tokių reikšmingų epizodų mūsų gyvenime, kad tai kažką lėmė, kažką keitė. Dar gal vieną epizodą atsiminsiu, nes ne tiek su to susijusiu, bet prisiminiau dabar, kai mokėmės fizikos fakultete, irgi dviese. Jūs įstojote į fiziką? Į fiziką įstojom, jo. Tevelis mūsų amžinatilsi buvo fizikas, matematikas, tai mes kažkaip pagalvojom, gal ir mum ten. Bet iš tiesų netraukė mūsų tas mokslas, mes po 2 metų persidėjome į ekonomiką. Tai fizikoje besimokinant, dar to metinis dėstytojas Aloyzas Sakalas, irgi politikas, jis taip žiūrėjo, mūsų sako, broliai Masiuliai, ne savo rogėse esat. Mes kaip ir jaučiam, kad teisingai sako, bet nesinori prisipažinti, ką žinai, kad dėstytojas turi omeny, gal pavojinga. Jisai sako, žinot, jums reikia įti ekonomiką, pagal jūsų tipažą jums reikia įti ekonomiką. Mes sakom, bet kaip eiti? Jisai sako, nu, kaip tik aukščiausiai taryboje, tada buvo po nepriklausomybės iš karto, jo vienas kolega buvo, man atrodo, dekanas ar prodekanas ekonomikos. Sako, aš jau paklausiu, ar įmanoma persivesti ekonomiką. Po to sako, įmanoma, tik reikia tos skirtumus išsilaikyti. Tai paskui mus dar nemaža grupė fizikų perėjo irgi ekonomiką. Tada buvo toks nemažas išėjimas iš fizikos fakulteto. Na taip, ir keitėsi visa, nežinau, sankloda visuomenės ūkio ir atsirado laisvoji rinka, atsirado ką veikti ekonomistams. Ekonomika tapo populiariai, iki tol jinai nebuvo tokia populiariai, fizika galbūt net buvo populiaresnė. O tada tie managementas, tada marketingas, tokie keisti žodžiai buvo. Jūs sėkmingas vadybininkas, kad jūs sugebate kažkaip komandą savo taip suburti ar surinkti, kad jums sekasi tuos uždavinius įvairiausius vykdyti. Turit savo kažkokių paslapčių, savo tokių atrastų galbūt per gyvenimą taisyklių, kuriomis vadovaujatės kaip vadovas? Turiu. Šioje srityje tikrai turiu ir tiek stebėdamas save, gal iš šono kiek galiu, tiek stebėdamas brolį, matau, kad mes turim tą pačią savybę, kad jeigu samdom žmonės, kurie dirbo mums, stengiamės jais ir remtis iš tiesų. Ne tai, kad žmonės būtų. Yra vadovų skirtingi tipažai. Yra vadovas, kuris iki detalių gilinasi, reikalauja, kaip turi būti, pasako tiksliai, kaip turi būti, baudžia, jeigu neįvyksta taip, kaip jisai nori. O kitis tipažas vadovų, kuriam jau aš manau tiek save, tiek brolį priskirčiau, kuris duoda laisvę darbuotojams kurti. Aš tiesiog vadovaujuosi tokia logika. Jeigu vienas žmogus masto,
tai galima sugalvoti tik tam tikrą dalį idėjų. Net jeigu jis Napoleonas, genijus ir taip toliau, vis tiek jis tik vienas žmogus. Jeigu masto 1, 2, 3, 4, 5, o galbūt net 10 galvų, ką galima padaryti, tik potencialas žymiai didesnis. Aš beje savo karjeros sėkmę priskirčiau šitam elementui, kad karjerą aš esu įstiknęs, ne aš padariau, o tie žmonės, kurie dirbo su manim. Būtent jie už mane padarė mano karjerą. Tai jų idėjos, jų darbai, jų atkaklumas, darbštumas, talentai padėjo man daryti mano karjerą. Ne tai, kad aš sugalvau tos visus dalykus. Kiek aš suprantu, tai toks pasitikėjimas turi ir nemažai rizikos. Jeigu tu taip pasitiki, tu gali būti išduotas, apgautas ir tavo pasitikėjimu gali būti pasinaudota. Gali. Būna ir taip, bet į tą žiūriu kaip į gyvenimo dalį, juk tai ir yra gyvenimas. Jeigu tu bijosi ateities, jeigu tu žmogum nepasitikėsi, tai tu uždarysi tas galimybes. Jeigu tu pasitikėsi ir jeigu žmogus jaučia tavo tikrą pasitikėjimą, neišduos. Aš jeigu vat, taip pagalvočiau, kiek kartų tu buvai išduotas per gyvenimą, sakyčiau gal ne kartą. Neatsiminčiau tokio epizodo, kad buvau išduotas. Taip, galbūt žmonės, kurie... Kitas dalykas blogas, kuris įvyksta, ir tai aš jau tokį labai blogų nevadinčiau, blogiausias, kas įvyksta tokiu atveju, kad kartai žmonės, kurie turi 100% pasitikėjimą ir jų darbas nėra kontroliuojamas, jie aptinksta. Tai tada tiesiog reikia biškį duoti pipirų, žmogus vėl užsisuka ir bėga. Arba pakeisti. Taip jau yra buvę, kad taip žmonės keičiau ir ne vieną kartą, jeigu matau, kad šis modelis jam netinka. Pavyzdžiui, yra žmonės, kurie mėgsta aiškias komandas. Bet dauguma žmonių sužydi, čia žinot, kaip gėlę gali uždengti. Jinai bus susitraukus, mažytė, bet jeigu tu atitrauki, jinai stiebėsi į saulę, leidžia dar vieną žiedą, dar vieną žiedą, dar vieną žiedą. Taip kad žmogus yra linkęs kurti, jeigu tik turi galimybę. Jūs viešai taip pat esat sakęs, kad nenorite savo pasaulėžiūros atsisakyti ir dirbdamas, eidamas pareigas, ar ne? Ar tas auklėjimas iš šeimos, kaip suprantu, gautas, perimtas ir krikščioniškos vertybės, ar tai ministrui yra parama, galbūt trukdis, kad tu turi kažkaip savo požiūrį, kai kurias klausimus, jis skiriasi turbūt nuo vyraujančio? Manau, parama. Parama. Žmogus kiekvieną sprendimą priima vadovaujantis kažkokiais kriterijais. Vis tiek. Tu rengiesi iš ir kriterijai sąraše gali būti tokie, kad noriu valstybėje gero, noriu gero sau, noriu komforto, noriu patinginiaut, noriu sukurti kažką, noriu kažką yra eilė kriterijų, kuriais mes visada remiamės. Atsibundam ryte ir pradedam spręsti kiekvieną kartą. Tai jeigu tu turi tos kriterijus vertybės, ar jos iš krikščioniško auklėjimo, ar kitokiu būdu jos yra žmogui įdiegtos, tu tiesiog greičiau ir aiškiau jais vadovaujas. Taip kad aš sakyčiau, tos vertybės palengvina gyvenimą. Jos palengvina. Pakankamai aišku, tu renkiesi ar kyši, ar sutvarkyti šitą situaciją. Tau net mąstyti nereikia, tau iš karto aišku, kad reikia tvarkyti, tikslas yra valstybės klestėjimas. Beje, tai netrukdo jums būti turtingiausiu ministru Skvernelio kabinete, ką sužinojom irgi šiemet. Jo, turtai gal nėra tokie dideli, bet aš juk daugybę metų dirbau užsienio kompanijose vadovaujančiose pareigose, tai mano žmona lygiai taip pat irgi užsienio kompanijose vadovaujančiose pareigose, tai Viskas yra dėsninga. Gal dalinai tai man duoda tą komfortą, kad aš galiu dirbti valstybei per daug nemąstydamas apie ateitį.
Pone ministrė, jeigu jūs ateityje, nežinau, šitam kabinete, kokiam kitam kabinete toks profesionalus ministras, gautumėt pasiūlymą dirbti finansų ministru su tikslu taip sutvarkyti mokesčių sistemą Lietuvoje, kad valstybė klestėtė, klestėtų, imtumėtės? Manau, dabartinis finansų ministras puikiai to sutvarkysis tikrai gerai. Ateityje kada nors. Nežinau, aš sakyčiau, ateityje reikia ir galvoti. Nes kažkada pats pasakėt tėvams, ar ne, kad norėtų. Na jo, bet tai buvo jumoras, tai buvo juokas. Dar viena taisyklė, kurią irgi vadovaujos, per daug nesistengiu planuoti į ateitį. Per daug neplanuoju. Mane gyvenimas taip mokina, kad svarbu gerai daryti tą darbą, kurį darai dabar. Ir jeigu tu jį padarai gerai, vienai per kitaip, atsiranda nauja galimybė. Po tos galimybės, čia kaip uogą skinti, vieną uogą nuskinti. Tai visiškai tiesa, jūs viešai pasakėte, kad nekandidatuosite prezidento rinkimuose, nes jau planuojate ateiti šiuo požiūriu. Aš pasakau tą, ką galvoju, tą, ką matau, tai jeigu, vis tiek į klausimą tai reikia atsakyti, tai žinot, man atsakyti kaip. Atsakysi, nežinau, aha, tada prasideda interpretacijos ir taip toliau. Čia jau politinis gyvenimas. Tai ačiū labai už pokalbį ir sėkmės jums tose, galbūt ir ateities netikėtose postukiuose darbuose. Ačiū jums. Tai buvo susisiekimo ministras Rokas Masiulis. Jūs klausotės žinių radio.